Labas vakaras visiems, sveiki, labas Daiva. Labas vakaras visiems, labas Nastijau, smagu ateiti į laivą. Taip, sveiki, sveiki visi, kas matote mus, parašykit ar girdit ar matot. Matau, pirmieji žmonės sveikinasi, tai trumpai papasakosim, kas jūsų laukia. Tai mes esam Alliance tobulėjimo ekosistemos ambasadoriai. Esame tokio projekto, tokios bendruomenės žmonės, kurie pristatinėja projektą, kurie dalinasi juo. Ir šiandien mes pakvietėme į mūsų šitą bendruomenę susitikimą mūsų projekto vedlį ir guru Jevgenijų Černyšą. Ir ką mes darom projekte, tai mes užsiemam asmeninio tobulėjimo, mes kalbam emocinio intelekto lavinimo temomis, kalbam santykių temomis, kalbam kaip pagerinti finansinę gerovę ir visų šitų dalykų mokomės iš įvairių specialistų, lektorių. Ir šiandien pakvietėm nuostabios knygos, knygų autorių pasidalinti vieną iš jo knygų temų. Tai sugalvom tokį dalyką, prirašėm daug temų jum, kurios yra trečiojoje Jevgenijaus Černyš knygoje. Ir jūs komentarų, va štai Daiva ją rodo, jūs komentarų pagalba turėjote išrinkti vieną temą, apie kurią ir pakalbėsime su Jevgenijumi ir pakamantinėsime. Taip, tai sveiki, matau, sveikinatės, labas Arvida ir Irmantai, Ona, Alfreda, Giedrė, puiku, kad jūsų čia jau visai nemažai, aš labai paprašysiu, pasidalinkit transliaciją, uždėkit laiką. Ir žiūrėkime, kas čia vyksta toliau su mumis. Taigi, labas Zita, Vaida, Deividai, sveiki Vytautas, Inga, Ieva, Jurgita, o kiek jūsų daug, puiku. Tai ar pasiruošę pabendrauti tomis temomis? Parašykit komentaruose, kokia tema jums atrodo pati aktualiausia ir svarbiausia iš tų 43 išvardintų. Iš tikrųjų, ačiū, kas jau pasidalino tom temom, tikrai daug komentavo, tas temos iš tikrųjų ir skirtingos jų labai daug, bet keletą turbūt išsiskyrė, kur pasikartojo. Tai taip, kaip ir aptarsim šiandien, taip pasti. O dabar pasižiūrėsim, galbūt bus dar kažkokių temų paminėta papildomai. Tik manau, kad mes jų visų tikriausiai nespėsim išnagrinėti šiandien. Ne, tikrai visų nespėsim, temų labai daug, knyga pilna testų ir įvairių kitų įdomių dalykų, tai tikėkime, paimsim nors vieną, galbūt dvi temas, žiūrėsim, kaip mums čia seksis, kaip, kokie bus klausimai, kaip Jevgenijus, kiek įsijausi tą temą, kiek jis turės savo laiko, tai viską ir sužinosime. Tai malonu, kad sveikinatės, netrukus prisijungs ir Jevgenijus ir galėsime pradėti. O štai ir jis. Labas, draugai, labas. Labukas visiems. Taip, ok. Kaip sekasi? Visada jūs patenkite, linksmi, paskui ateinu aš. Aš kaip žinau, kad neliūdini. Mes šiandien iš tikrųjų šokam į tavo knygą. Ir norim, kad tu šiandien su mumis aptartum keletą temą. Gerai, kokia išrinko, kokia tema buvo daugiausiai norinčių? Atskleidžiam? Atskleidžiam. Kas kalba manyje, manau, buvo daugiausiai. Kas kalba būtent manyje. Tai galbūt Jevgenijau išplėsti, kas tai yra, nes aš tai iš tikrųjų paskui pasakysiu, kaip aš supratau, nes irgi paskubėjau pakomentuoti, bet iš tikrųjų, kaip ir turiu tavo knygą ir aš atsiverčiau būtent tą temą ir paskaičiau, kad aš truputėlį kitaip supratau. Tai dabar norisi išgirsti iš tavęs, tavo versiją, o po to aš paklausiu iš kito kampo, kaip aš pagalvoju. Bet taip įdomiai, ne, vat išrinko tokio. Ten yra 43 temos, visos yra darbinės temos, nėra ne vienos temos, koks gyvenimas nuostabus, atsiprašau. Aš ne motivatorius ir koks nors kaip bloga gyventi ir neaišku, kas jo ko daryti. Tai yra kiekviena tema, tai yra paimti ir naudoti kaip instrumentą. Visų to, kad 43 instrumentai yra šioje knygoje. 43 instrumentai. Tai įsivaizduokit, kiek įdėta darbo patirties. Ir įdomu, labai įdomu. Ne? Kodėl? Žiūrėkite, kadangi vis tiek čia yra visi, kas rašė komentarus, įdomu, parašykite, kodėl, kaip kodėl. Tas, kas parašė, parašykite, kodėl jis išrinko tokią temą. Jau, nes man svarbu, jau, aš rašau sekančią knygą. Taigi tai
padės man tiksliau padėti jums. Analizuoti kažką, ne, gyvenimą, kažkokias metodikas. Ir kurie net neįsirinko šitą tiemą, kas kalba manyje, jo, vat, nežinau, mes nesužymėjom, iš tikrųjų reikėjo sužymėti turbūt numeriais, ne, tiemas būtų geriau 15-20, yra tik tai šitas puslapio numeris. Jo, kas kalba manyje, tai o kiti galvo, kodėl taip žmogų svarbu, kodėl išrinko, ne, žmonės, vat, būtent šią tiemą, vat, nori apie tai sužinoti. Kaip manot jūs, Daiva, Astiv? Bet, ta prasme, žmonės atsakyti tai negalim, bet, va, tarkim, aš galiu pasidalinti, kodėl. Na, taip, nes aš sakau, kad aš pagalvojau visai kitaip. Žinai, kaip aš pagalvojau, kad bus kalbama būtent apie tai, kas man jie kalba, kalbant apie intuiciją, tą vidinę širdį, sakykime, ar ne, ir protą. Ta prasme, kas kalba, protas ar intuicija. Va, čia man buvo įdomu, atrodo, kaip atskirti. Bet ten kažkaip truputėlį iš kitos pusės. Tai irgi yra atsakymai, bet tiesiog ne, čia tema, reikia laikytis temos, kurie prašyta knygoj. Idėjagi buvo kokia, kad nu, įsigyja, reiškia, knygoj jūs esat, kas neįsigijot, labai rekomenduoju, 43 instrumentai. Taip pat labai rekomenduoju būti Lensime čia su mumis, nes kad būtų galima ateiti pirmadienį, nelaukti tokio laivo, o ateiti ir užduoti klausimą, ateisi man, tiesiog tai, metinę narystę įsigijot ir pirmin, Astiju, pasidalink nuorodą, jeigu kas nors nežino. Tai ir laikysiu šitos temos, bet vat, pavyzdžiui, kaip sakai, protas, ne, ten širdys, ten intuicija, jo, yra, bet čia labai plati tema, aš taip neatsakysiu. Nu, pas mus gyva stovykla čia praktiškai už kiek čia dienų, už savaitės. Tai, reiškia, aš tai tikrai sužinosiu. Tu tikrai rasti sužinosiu, jeigu nežino dar, jeigu jam kyla toks klausimas. Tai va, aš iš tikrųjų irgi norėtų sužinoti, vadinasi. Taip. Taip, okei, okay, tai supratau, nu tai Daiva, jo, bet vis tiek, žiūrėk, tu nesakai klausimą, tu atsakai, kad tu kitai pagalvoji, bet iš tikrųjų, aš klausiu, kodėl tu, nu kaip tu manai, vat, kodėl tai svarbu, ne už žmonės, už save, kaip tu, kokia tavo nuomonė, kodėl žmonėms svarbu žinoti, kas juose nori to, ko nori, arba nenori kažko, kodėl jie nori tai žinoti? Tai kad imtis kažkokių atitinkamų veiksmų. Mhm, gerai, Astijo, kaip tu manai? Aš tai vis dar galvoju apie tą, kur Daiva sakė, ten protas kalba, intuicija kalba, man tai aš tai neskiriu, kas ten kalba kitą kartą. Man. Aš iškart prisimenu kokį tais animacinį filmuką, kur velniukas ir angeliukas kalba. Žinai, pš, pš, pš. Ir aš ten pat parašyta. Ir sako, nu, juodas baltas vilkas ir jie kovoja, kuris laimi, kurį maitini. Tai kaip ir angelas. Kas man dabar kalba, angelas ar velnės? Nu, tą, ką klausau. Su kuo kalbu? Tai yra geri norai, geri ketinimai, ne? O ne blogi ketinimai, blogi norai. Ne. Nu, apie intuiciją ir tą matymą, Astijau, jeigu mes stovyklų daeisim, iki to dažniausiai daeinam. Padarysiu jums tokių testų, kai jūs suprasite, kad jūs viską matote ar jaučiate. Kokią maždaug penktą dieną, padarysiu testus jums, kuris visi bandysit atspėti, ką aš pavaizduoju ant lentos ir pamatysit, kaip jūs žinote, kas gali būti. Pus šokas. O tu jums padarysiu triuką. Jūs suprasite, kad viską jūs matote. Bet tam reikia turėti tam tikrą švarą, tam tikrą būseną, ne? Tam tikrą. Neįvertinsiu kokią, tam tikrą. Ir tada aš duodu testą, jeigu prieima, taip aš jaučiu, kad žmonės pasiruošė. Prieima, turi jūs pamatot, kad vat, tą vat pojūtį, kada vat įteisingi vinksimai, ne, kad nuo kurių gerai jums, kitiems, nu, čia aukštas pilotažas, tai sudėtinga, aišku, pasiekt, bet manoma, aišku. O čia nėra susiję su to, kad nu, mes norim matyti tai, ką mes norim matyti? Nu, tai va čia ir yra testas, supranti, tam yra esmė, kad kai tu nori, ką nori, tai tu gali pats save įtikinti, bet jeigu yra realybė, ne, reikia ją matyti. Ir vat tas, kada tu nori matyti tai, ką nori, tu nematai realybės. Ne tu, Astijau, bet žmogus, ne, kuris jis nenori matyti. Vat tada jis ir nemato realybės, dėl to jis nesugeba nieko ten pasiekti, būt laimingas, nesupranta, kas jo. Ir dėl to toks klausimas iškyla, tai kas manyje čia nori to, ko nori. Tai čia gerai norėti, ką aš noriu, ar blogai. Bet čia yra, sako, kitas visiškai kitas lygis. Čia, nu, čia kas savykdo SBC praėjęs? 3 mėnesių mokymas. Tai jis kažkiek priartėjęs prie to suvokimo, prie to pojūčio, polėkio, kada jis jaučia. Kada jis gali nuspėti, kas yra naudinga jam ir kitiem. Gali.
Bet, nu, čia, sakau, čia labai aukštas plotaras, tai yra sunku pasiekti, nesakau, neįmanoma, bet tiesiog sunku. Tai, va, sakau, stovykla gerai, kad įtrunki, būni geroj nuotaikoj, pozityvė, dirbi su savimi, išsivalai galvą, išsivalai viską, tada tu gali ir aš tradu, tokius tokius linksmus tas. Prisimenu dabar, kaip duodavo, darydavo, žmonės įdėdavo ir net negalėdavo patikėti, sako, triukas. Nu, tarkim, nu, žinot, fokusas. Nu, kaip fokusą padaryti, tas jūs irgi nepatikės, jis galvos, čia kažkoks triukas, sakys. Aš žinau, asti, galės surasti ar triukas. Ir labai gerai daryti grupiai. Dėl to, kad, pavyzdžiui, 20 žmonių, aš duodu testą, jie, pavyzdžiui, pas save kiekvienas pasižymi, po to aš parodau, ir jie būna šokę. Tiesiog, ta prasme, tai kaip aš ir galėjau, tai kaip pastavė, va čia labai įdomu. Žiūrėkis, mes susieti, mes viską galim, bet tiesiog mes susiteršim. Ok, nu, tai važiuojam prie temos. Taip. Tai šiaip iškart sakysiu, man šiaip keista, nes ten labai viena trumpiausių tėmų, viena paprasčiausių metodikų ir todėl man reikės iš jūsų klausimų arba pavyzdžių, kad aš galėčiau padėti jums jau, giliau. Tai aš tik tai galiu atkartoti, kas ten parašyta, ne, kad mes esame kūnas ir energija. Nu, aš pavadinu, sakykime, kūnas ir dievas. Nu, taip lengviau žmogui, ne? Dievas. Bet ne kažkoks apsėstas aš kažko, šiuo atveju dievo viduje, o tiesiog tai yra kažkoks, tai mano, va, tas polikis, tai, vat, intuicija, dvasingumas, dvasinė širdys, ten, vat, visas tas, vat, kažkokia energija, emocija, ne? Ir yra kūnas, kuriam reikia, neįsimėguoju, nėra energijos. Peršalo, snargliai bėga. Prie ko čia energija, ne? Prie ko čia emocija, prie ko? Nu, va, tai, bet jis įtakoja. Ir kas man jie kalba, buvo klausimas, nu, ne klausimas, o metodika tokia. Todėl, kad jeigu mes būtume gyvūnai, tai mes turėtume klausyti tik savo kūno. Nu, suprant, būtų kvaila, kad triušė sėdi ir aš medituoju, sakytų. Pribėgo ten vilka, cap ir pasibaigė meditaciją. Ne, suprant, tai yra neįmanoma. Ir todėl jis klauso ko? Kūno. Žmogus atėjęs iš gamtos, nu ir iš kažkur kitur gal atskrydės. Mes matom, kad jis turi kūną, kur jis turi poreikius. Bet neaiški proporcija klausyti savo jo, intuicijos, energijos, emocijos, to, ko nori viduje, kažkodėl tai noriu, nelogiška, ten ir taip toliau, bet vat, kažkodėl kyla. Proporcija kokia turi būti. Ir kūnas, kuris sako, nu ką tu čia maivasi, pavalgi, sutų, seksas, alkoholis, nu vat, linksmybės kažkokios. Tai. Ir gerai. Baisu, nedaryk, nerizikuok, neik tenai, sėdėk namie, saugumas, ne? Visi tie instinktai gyvuliški, tu jų gali klausyti. Tu gali klausyti. Bet įdomi, žiūrėkite, kūnas gali įtakoti mūsų norus? Negali. Nu negali kūnas mane priversti valgyti. Ir mes žinom, pavyzdžiui, aš galiu nevalgyti 3 dienas. Aš stipresnis už kūną. Kažkas aš, nu kažkas manyje. Aš stipresnis, 100%, ne? Aš galiu nevalgyti 3 dienas, galiu. Valia, tam taip toliau. Kūnas negali nieko padaryti. Su kūnu gali atsitikti dalykai vairūs. Liga, sulūs kažkas, ten, sugest, padegti avariją. Jo, kūnas, jo. Bet jeigu mes neimam tokių kirtinių, tai, suprantat, žmonės ant tiek savęs negirdi savo to tikro aš. Aš jums be mistikos pasakoju, tas kažkoks savo tikrasis aš, ten nušvietimas. Aš paprastai pasakoju. Kiekvienas supras, vaikas supras. Žmonės ant tiek neklauso, jos nemokino, jie to nelavino, jie nieko nesupranta apie save viduje. Nieko, nulis. Tiesiog nulis. Kaip atpažinti tokį žmogų? Sako, apie ką svajoji? Sako, nežinau. O ko tu nori? Ką aš žinau? Pradeda galvoti, bet jis negalvoja. Jis neklauso savęs. Jis pradeda jaus kūną, ko jis nori. Sako, nu ko tu nori? Nu, daugiau pinigų ką? Nu, pavalgyti sačiau. Nusipirti kažką, išvažiuoti kelionę, tai kūną kažkur nuvežti. Su kūnu kažką padaryti. Moterų, vyrų, nu, suprantat kaip, jie visiškai nulis. Ir mes tokių žmonių, aišku, daug matom. Kodėl taip yra? Galiu čia pasakot labai daug, aišku, ir mūsų visuomenė, ir mūsų sociumas tas mėgiamas žodis mano, ne, nu, priverčia taip, kad iš tikrųjų mastančių protingų žmonių, kurie gilintųsi, tai yra iš tikrųjų jų nereikia ir jie netrukdo gyventi, nes priverčia susimasti, su jie sudėtingiau. Nu, to, kad taip reikia, nu, nereikia, reikia moky kažką, specialybę, kažkokia profesija, kažkokia yra įgūdžiai, davai, daryk ir nekvaršink galvos šiam man.
Todėl labai sunku suprasti, ką aš pasakoju, daugumų žmonių, ne? Ir turiu labai sunku suprasti, ką čia lavinti reikia savyje. Kodėl aš turiu tą klausyti? Dabar perinam jo prie kitų žingsnių. Gerai, okei, okay, nu gerai, Evgenija, okei, okay, nu ir gerai. Nu, aš gyvenu kaip kūnas. Nu, vat, alkanas, pavalgiau, nu, problema, nu, tai sprendžiu, nu, okei, okay, nu, ką man čia dabar, knygą skaityti, lavinti kažką, kas iš to? Va čia labai geras klausimas. Jeigu viskas tinka, nieko. Išjungiat laivą ir viskas, eina toliau tekinti kūną. O jeigu jis tokie, o jūs tokie, jūs kitaip čia nebūtumėt, jau su jumis kažkas negerai. Nu, čia taip kitie apie jūs galvoja. Nu, su jumis kažkas negerai. Kažkas čia darot, kažkur tai sėdit, kažką klausot, kažkokį genių, kažkas ten nusišneka ir taip toliau. O su jumis kažkas negerai, nes tas aš viduj, jis negali miegoti. Jis pabūdo ir jums neduoda miegoti irgi taip pat. Jūsų kūnui neduoda ramybės. Jo, eina lypa problemas, kažkokia sugalvoja situacijų, kažkur tai ten jis migruoja, kažką išgalvoja. Jis jau pabūdo, jis stipresnis už kūną. Tai yra pabudimas, tai yra aš. Vat, paprastai ne, nereikia nieko čia važiuoti į Tibetą medituoti 10 metų. Tada tik tu, tau tada mokytas statusą suteiks. Pabūdęs, nu nifiga sibė. Paprasta. Kažkas sakys, tai reikia būdinti ar ką. Nežinau, man atrodo, kad visi pabunda patys, kai išsimiega. Todėl aš niekada nelendu prie žmonių, jų nežadinu. Bet vat, jeigu ateinat, jo, tada sakau, okay, be problemų. Yra knygai, yra mokymai, yra ten sistemos, vat, yra laivas. Dabar, kodėl, visgi ne, nepamiršau, ką sakiau, kad aš žins, kodėl žmogui tai reikia žinoti. Reikia žinoti tada, jeigu netenkina taip, kai gyveni ir supranti, kad jeigu kažko nepakeisi, neišgirsi savęs, neišmoksi klausyti, tu nugyvensi tą gyvenimą, kurio nenori gyventi. Tu nueisi to keliu, kurie nuėjo visi žmonės, kurie savęs neklausė, kurie nesusitarė su savimi, kurie negirdėjo ir nu, nežinojo, kaip tai padaryti. Nesvarbu, žinojo, nežinojo, bet jie to nepadarė. Jeigu tai netinka, jums netinka, reiškia, jums reikia lavinti tai ir išmokti iki tobulybės klausyti savęs, jo, to dievo savyje ir nustatyti tinkamą proporciją. Nesuprantat, ne, kaip pavyzdys, nu, jeigu jūs klausysite kūno, depresija, energijos stoka, beprasmybė gyvenime, nu, visą tai, kad turi visi tie žmonės, kurie netiki dievų, ten, ne, vat jie visą tą turi. Visą tą turi, nu, kiek įvaizdu, nu, mes suprantam, kokia populiari psichologo, psichiatro specialybė, ne, kiek depresantų atsiranda naujų, antidepresantų atsiranda naujų, kiek naujų lygų ir taip toliau, nu, taigi čia šiaip, ką jūs galvojate, čia dėl to, kad ką, žmogus priartėjo prie savęs, prie dievo kažkokio, ne, man, aišku, tai nepatinka, nu ir aš dėl to rašau ir kuriu tokias metodikas. Dabar, jeigu žmogus bus tik, nu, tik klausys savoje aš, taip pat netinka, nes dėja, jis gyvena materialiam pasauliu ir jis iškrys iš pinigų, iš finansų, iš bendravimo, iš to materialaus gyvenimo, jis iškrys. Galbūt kažkokiam ten, Indijoje, ten, kur, nežinau, bananas nukrito ant galvos, pavalgė ir užtenka, galbūt galima 99% sėdėti dvasingume. Tai yra savai aš, tenkinti va tą energiją. Bet čia proporcija turi būti, nu, sakau, aš matau ir iki šiol matau, kad 80-20. Kodėl toks proporcija tokia? 80% klausyti dievo savyje, tai yra daryti, kas iš vidaus eina, ir 20% klausyti kūno. Aš paskui pratęsiu dar plačiau, kaip ten atpažinti. Kodėl toks procentas? Todėl, kad iš tikrųjų dabar žmogus nedirba sunkiai. Jis dirba daugiau, žiūrėkit, kaip įdomu, jis dirba daugiau protų, daugiau intelektų, daugiau, nu, empatija, jo, ryšiais, nu, ir ta vidinė energija. Dėl to toks procentas. Manau, kad ten gal prieš 50-70 metų gal būtų ten atvirštinis variantas. Bet mes artėjom prie šito varianto tikrai ir jis nemažėja, tik didės. Todėl svarbu tą kontroliuoti ir valdyti. Kitai bus, nu, bus kas bus. Nu, aš vadinu, tai aišku, problemos, bet, nu, kitam gal ne problemos. Nu, sako, mes visi žmonės, ten ir taip toliau. Nu, su ko nebūna, sako. 60 į pensiją, nu, ir praktiškai 25 numerė, palaidoju 70. Nu, jeigu tai tinka. Tai man netinka, aš dirbu su savo vidiniu dievu. Dabar, kaip atpažinti? Aišku, faktas, kad dievas mėse nori duoti, nori daryti, nori veikti, nori kurti. Čia kiek įvaizdu. Nu, žiūrėkit, duotų jums dabar valią. Tu dievo, turi dievo lygį, kaip žaidimą. Ten kažkoks yra, ne? Toks, nu, dievo lygis kažkoks. Ir tu, ką jūs darysit?
Vat jūs maniškiai, nu, visi jūs maniškiai, aš taip vadinu, ne, ką jūs darysit? Jūs nesakysit, nuskrysiu į banką, privoksiu 2 tonas pinigų, pasidėsiu po lovą ir, nu, ir ne, jūs sakysit, tu ką nors daryčiau, statyčiau, ten kurčiau, ten kažkur veikčiau, ten, žinau, padaryčiau, nu, jūs, vat tai ir yra. Dalykas, kad jūs jumise tai nori. Jeigu jūs paklausit kūno, ko jūs nori, sakys, nu, mažiau dirbti, daugiau mėgoti, skaniau pavalgyti, daugiau malonumo, na, nu, tai kūnas. Tai yra paprasti materialus dalykai, viskas ok, tinka. Bet pas žmogų užima visą laiką mąstymas apie savo kūną. Tai yra kūnas įvaldė. Jo siela, jo dvasia, jo, ta, jo vidinė aš įvaldės. Ir tiesiog žmogus gyvena kaip gyvūnas. Nu, atvartojamas, ne, ten visas tas savęs, nežinau, menkinimas, žeminimas, pervertimas save tokių primityvių, primatų tokių, ne, kažkokių tikrai ne homo sapiens, kuris, nu, diena praėjo ir ačiū Dievui. Todėl, tikiuosi supratot, ne, grėsmės, kurios laukia žmonių, kurie gyvens kūnu. Jie gyvens, bet, nu, suprantat kaip. Vien jo, savojų tą aš, energiją vidinę dievų gyventi, nu, sakau, šiame pasaulyje nesiūlau, nes iškrisite iš visų irgi taip pat malonių dalykų. Kūnų reikia duoti, aišku, ir mėgų, ir maisto, ir visko reikia, ir masažo, ir sekso, viskas ok. Bet aš jau negazinsiu visokiom lygom ten ir taip toliau. Tai vat, nežinau, o tiek atsakiau, tai draugai, visi komentaruose, Astio, Daiva, patikslinkite. Tikrai privertė susimastyti, aš dabar galvoju, nu, toks, jeigu dar labiau išsiplėsim stovykloj, tai ojojoj. Nu, patikėk. Todėl, kad čia aš kalbu vienas, o ten tai mes visi, ten visiškai kitoks ryšys. Nu, čia tiesiog, sakau, aš tai man tai čia, aš šiaip iš vis be galo visų pasilgau tiesiog, pabūti pagaliau, nu, iš tikrųjų, realiai, tai ašgi ką darau žmonėmgi. Ne, ašgi ne robotam kalbu, aš iš vis ir va tokį lygį ir įsivaizduokit. Nu, tai aš 43 metodikos. Ir kiekvienas iš stovyklos dalyvių, jeigu Astis paminėjo, galės va, kiekvieną temą va taip giliai, su juo asmeniškai. Nu, jūs suprantate, aš galiu pamatyti, kiek pa žmogų klauso dievo jisai ir kiek kūnas. Suprantate, taigi čia ir svarbu. O kaip žmogų žinoti? Nu, o taip, protestuoti. Galiu net čia padaryti, galėčiau. Bet, nu, aišku, nedarau. Galėsim pamokoje padaryti kada. Nu, bet geriausia stovykla. O čia ir testas bus. Aš taip nustatysiu energetiką ir duosiu tokį klausimą, kad visi surašys ir bus tikslumas ten, 8-9% tikslumas į tai, kas žmogų iš tikrųjų bus. Ir jisai pas pamatys. Va toks testas. Neįmanoma niekaip fokusą padaryti. Tiesiog neįmanom, nes aš nieko rankom nedarau. Tai va, bet aišku, čia kas, nu, kas saviškiai, nes kas savykdo praėjo ir taip toliau. Ir tai keičia gyvenimą. Man pakeitė visiem laikam, kad egzistuoja va tokie dalykai. Aš jau gal niekada negrįšiu. Tai yra neįmanoma. Tiesiog viskas, tai pakeista. Kad tu esi vieni su visais, nu, tiesiog tu pasikeitės visiem laikam. Neįmanoma kažkur tai grįžti gal. Kaip ten sako, nu, tai prilygiai, čia irgi, sakykime, kaip ten mane kažkas sakytų, jevgenizmas. Nu, čia tas tam tikra koncepcija gyvenimo, aš geriau vadinu. Bet iš tikrųjų, kas vieną kartą pamatė Dievą, tai jis niekada be jo nebus. Tai va čia tas pats. Kai aš pamačiau vieną kartą pasaulį, aš pamačiau, kaip viskas vyksta, viskas. Linkiu visiems tai pamatyti. Gyvent lengviau, nesunkiau. Lengviau. Aišku. Wow, tiesiog tai... Šiai dienai, šiai minutėje yra likę 4 dar vietos į stovyklą, tai pasidalinu dar kartą komentaruose, užpildykit formą, susisieksim, papasakosim plačiau, arba parašykit noriu komentarą ir susisieksim, jeigu norit skrieskit, dar galit spėti į šitą lėktuvą, ne traukinį, norėjau sakyti traukinį, bet į šitą lėktuvą dar... Ištrūktume. Taip, traukiniais užtrūktume tikriausiai. Aš irgi turiu dar tų klausimų, bet aš matau, yra ir klausimų čete, tai gal Astijau nuo čia. Aš tai, jeigu klausinės, tai jūs jau geriau parašykite asmeniškai. Dabar tiema. Nes aš turiu dar ten 15 minučių ir viskas lieksiu aš. Stovyklą atsikalbėsim jau maksimaliai. Gerai, Daiva, tai klaus, kažko paieškosiu.
Tai gerai, tai pavyzdžiui, kaip sakai, Evgenijau, ar ne, Dievas nori, kad aš eičiau, daryčiau, tai, nu, iš tikrųjų, kodėl tiek daug tų kliūčių tada, jeigu jis taip nori, kad mes čia taip labai viską darytumėm, ar ne, auktumėm, progresuotumėm, bet gal galėtų truputėlį mažiau tų iššūkių būti? O tai, problema pagrindinė yra, ne, kad yra visiškai laisva valia. Ir auga žmogus tik tai per pasirinkimą. Tarp juodo balto, nu, taip pavadinkime, ne, gėrio blogio, nu, taip, tai sakykime, tik taip, nu, jis negali progresuoti, jeigu yra, nu, supranti, kaip vaikas gali aukti, jeigu jis nu, šiltnamio sąlygom, suprantat, ne, nors tai labai primityvų palyginus su dievu, nu, labai, ant tiek primityvų, kad žaidinėjo, kad, taip, nu, o vaikas šiltnamio sąlygom, kaip, nes yra laisvo valia pasirinkti, ką nori, jūs suprantat, žmogus gali nusižudyti, gali pagimdyti, suprantat, tai yra ant kiek pasirinkimas, sukurti ir sunaikinti. Jeigu būtų tik tai kurti, arba tik naikinti, kaip žmogus išaugs. O augimas tai yra progresas priartėti prie Dievo, tai yra, nu, tenai. Tenai. Ir todėl religijos, kurios sako, kad mes, nu, Dievo vergai, pažiūrėjau, rusų yra senoji, o rab Božai, tai čia, nu, čia prieš Dievą. Tai Dievas vergus turi. Ne, vaikas Dievo. Kūrinys, logiškai. Nu, visatos kažkas sako, ne, aš netikiu ten. Jo, religiniais, nu, tu gerai, nu, gamta. Ko nori gamta iš mūsų, kaip jūs visą vaizduoja? Nu, mes suprantam, jeigu mes veikia pagal jos dėsnius, mes gyvenam amžius, paliekam palikimą. Jeigu negyvenam, nesuprantam, niekas mūsų net gyvų nežįsta, nepažįsta. Net gyvų. O ką jau pamirties kalbėti? Žinot, kaip sunku palikti kažką pamirties, kad tai prisimintis. Žinot, ant kiek tai yra sudėtinga. Kasdieną kiek ten miršta? 250 tūkstančių žmonių miršta. Suprantate, kad nelabai ką palieka. Nes mesgi žinotume. Kiekvieną dieną atsirastų kažko, 250 tūkstančių kažko, kiekvieną dieną kažko tokio. U, wow. Taip nėra. Ačiū. Ačiū. Tu matau, Astė, jau turi. Gerai. Klausim. Taip. Taip, turim tokį klausimą iš Ievos. Kodėl vieni įpročiai užsitvirtina greitai, kai tiems priešinamės? Pavyzdžiui, veido priežiūros odos rutina ėmė ir atėjo į mano gyvenimą ir visai lengvai. O pavyzdžiui, mytyba jaučia, kad nori pagerinti ir linksmėjai kalneliai. Išeina, neišeina. Kodėl taip yra? Dėl to proto ir kūno nesusikalbėjimo? Ne. Nu, gal čia nelabai tėma, bet nu, galima atsakyti klausimas užduotą. Žiūrėkite. Pagrindinis, čia reikia unikaliai, ne, vat unikaliai, vat kokia situacija, bet pagrindinė problema tokiuose, kad vat, žiūrėkite, jeigu žmogus būna iš vis, pavyzdžiui, čia aš nu, atsakau Jėvai dėl to, kad ten uždavė, sako, čia man pavyksta lengvai, čia sunkiai, yra žmonėm, kuriem viskas sunkiai, yra žmonėm, kurie viskas lengvai, suprantat, bet pas jie yra kažkas taip, kažkas ne, tai rodo, kad ne vientisa, jo, asmenybė, ne vientisa, yra vientisa, viską blokuoja. Nu, suprantat, yra žmonių, kur sako, nu, kaip, nu, vat gimiau čia troboj ir viskas, ir nieko. Ir vat vientisa. Į tokį. Kita kaip tik, nu, vat, kur vėjas pučia, ten ir lekia. Vėl vientisa. O yra, vat, ne vientisa. Ir dabar ką daryt su to? Aš manau, kad tai yra geriau būti ne vientisa. Tai yra saugiau. Saugiau ir efektyviau. Nes tu įvairus. Kodėl? Yra gi pliusų, dabar yra minusas. Nu, dabar garsinami, kaip kad yra, nu, minusas tai yra, nu, blogai, sakykime, at man išeina. Bet yra gi, žiūrėkite, gerai, atsakysiu kitaip. Reikia mokėti sakyti ir taip, ir ne. Bet ne visada ten, kur mes sakom taip, yra gerai mum, ir kur mes sakom ne, yra blogai mum. Bet geriau mokėti taip, ar geriau mokėti vieną iš tų? Nu, aišku, kad geriau ir ta, ir ta. Ir todėl, čia klausimas ne, kodėl kažkoks tai ten globalus, manija programą ir taip toliau, o klausimas to pusiausvyro balanso tarp va, šitų dalykų. Tarp šitų dalykų. Ir kai jūs irgi pamatosit proporcijos, ne, nu, mesgi visada, kiekvieną dieną mes sakom daug kam taip ir daug kam ne. Kiekvieną dieną. Ir jeigu Ieva mokėtų
užduoti savo klausimus, kaip aš mėginu savydose, bet ir paklausti, o kokia pas mane proporcija yra neteisinga, proporcija tarp ne ir taip, tarp daryti, nedaryti, jinai kažkokį suvokimą patirtų. Tada jinai protestuotų, o kodėl taip yra? Kodėl taip yra? Kodėl aš taip darau? Kodėl aš čia man lengvai, o čia man sunkiai? Kodėl? Pas ją yra toks dalykas. Dideli pokyčiai, jai yra neįprasti ir gazdinantis. Pas ją toks atsakymas. Aš šiaip niekada to nedarau, nesakau žmogui, nes čia kiekvieno asmeninis suvokimas, bet tai mu pavyzdį, Dieva, kad pas tave yra dideli pokyčiai, tau yra pavojingi ir nemalonus. Maži, nedideli, lengvai prieinami. Viskas. Tada tu ką darai? Čia metodika įsisąmonimą. Aš pasakau trumpai. Tada pradėjau žiūrėti, ką tai daro su manim? Randi pliusą, minusą ir tada tieno suvokimas ir tu pasikeiti. Nu, atsakiau. Žinau, kad sudėtinga, žinau, kad norėtume dar atskirą laivą pravešiu apie tai, kaip apie tiemą, nu, bet reikia mokintis. Taip, man čia ir kilo irgi prisiminimų ir klausimų visokių, bet labai gerai pasakyti gale ir tu pasirinkė ir tas nusveria ir... Taip, taip, taip. Gerai. Matau Nijolės pasidalinimą tokį. Nijolė sako, mano suvokimu svarbu suvokti žmogui, kur veda jo norai, atskirti, ko reiktų, kad iškirsti tinkamiausią atsakymą, kad daryti dėl kitų. Jo, bet čia protas, kūnas. Matot, dievų mumise nesvarbu. Žiūrėkite, duosiu tokį pavyzdį. Kaip atpažinti lyderį nuo, nu, kaip atpažinti lyderio galę ar kaip nors, kuris didesnis? Pagal tai, ant kiek jam vis vien, ką nori kiti. Suprantat? Tas pats ir čia. Kaip atpažinti žmogų, kuris klauso savęs? Ant tiek, kiek nesvarbu jam, ko nori kūnas. Arba ko nori kiti. Nu, kūnas, taigi materija, žemė, čia ir visi kiti. Nepamirškite šitą dalyką, čia ne tai aš. Taip ir savo kūną nemaitinsiu, bet žmoną maitinsiu tortais. Ne, nu, čia suprantat, kūnas tai yra viskas kita. Materialu yra aš. Tai irgi žmoną nereikia matyti tortais, tik kartais. Nu, bet nu, kartais, kartais. Šiandien klausimą, žinai. Taip ir žinojo, kad pasakysi. Tai va. Nu, tai va, tai suprantat, todėl reikia šitą suprasti. Energija, jinai nelogiška, jinai neapskaičiuojanti. Po to, kai tu aiškiai, grinai supranti, kad tai tave ją nori, tu eini į tai, tada tu be abejo, nu kaip tu materializuosi tai. Nu kaip, nu aišku, kad tu tada jungi protą, tada, bet tai yra po to. Po to. Kada žmogus bando apskaičiuoti protų, nu, tarkim, tai reikia daugiau daryti kitų, nu, tarkim, paimk knygą, mano, ten parašyta. Parašyta. Ir dabar daryti, taigi nepavyks nieko. Taigi čia yra esmė metodika, kaip pasikeisti tokį, kuriam tai yra norma, o ne, Taip, nu, aš net pasikeisiu, ką čia parašyta, pavyzdžiui. Va, Dievas visada nori duoti, daryti, nuveikti, padėti, sukurti. Viskas. Taip ir darysiu. Kaip manot, kiek padarysiu. Bet tie, kurie su tom dirbs, analizuos, valysis, suvoks, išdrys daryti, išdrys. Aš stovyklų duodu tokius dalykus. Nu, aš duodu tiek įvairių praktikų. Vieną labai fainą praktiką, ypatingai moterį. Sakau, dieną pragyvenat, vat rytoj, kaip atsikeliat, darot, ką norit. Tau tą prasme, ką norit. O žinu, moteris, atsakingos vyras, ten vaikai, čia reikia viską derinti. Ne, ką norit. Tu kaip ką norit. Tai ne vienas žmogus negalėjo. Aš sakau, jeigu jūs nedarot, ką norit, jūs negyvenat savo gyvenimą. Ta prasme, negalėjo. Sakau, tai kaip aš, sakau, ir aš aišku žinau, kokias bus problemas, sakau, ne, vat, pabundat. Ir jūs galvojat, reikia eiti, gal ten kažkas renkasi, gal pusryčiai, a vat nenorit ir gulit. O tai ką, iki 10 ryto gulėt, tai kai iki 12, ką nori? Nenorit praustis, nesiprausti, nenorit dantų valyti, nevalykit. Žmonėms šokas. Kiti kažkas, nu taigi mes su kambarioku, tai nepatogu. Kodėl tu apie tai galvoji? Tai praktikumas. Susitok man, kiek reikia energijos duoti, įtikinti, kalbėti, kad jie darytų, ką nori. Tai kaip gyvena žmonės? Nu vieną dieną padary, ką nori. Ten mokymai yra. O nenori mokymus. Eik pasieną plaukti. Išvažiuok į miestą, eik pasivaikščiu, susipažink su kokiu ten gražiu barmenu. Nu, koks skirtumas?
Jūs nesivizuojat, kaip tai sudėti, pabandykit vizualizuoti. O rytoj, vat, vat, ne bairis, kad, nu ir gerai, pagalosi darbą. Ne, vat, vat, ką noriu. Žmonės dažnai net nežino, ko nori. Jie guli lover, tai o ką aš jau noriu, jie net nežino. O kaip pramušti jūs į savai aš? Kokiu būdu? Kaip jūs įsivaizduojate? Kas tai bus? Knygą paskaityti, tekstą paskaityti, žodžius? Kas atspausdinta? Neįmanoma. Tai reikia praktikuoti su to, kas tą žino, kas tą praėjęs. Nu, nėra kaip kitaip gali būti. Neišmokysiu, jūs plauk tas, kas nemoka. Todėl, nu, žodžiu, suprantu, ten kiek gilų ir... Nu, aš tai tikrai suprantu, nes šitą praktikumą teko Turkijai atlikti. Ir kaip tau, kaip sakėsi. No, ir kaip tu sakai, iš tikrųjų, turbūt nebuvo 100% darau, ką noriu. Nes tada tuomet dar nebuvo iki galo net suvokimo, vat, kaip čia taip. Gali būti, kad tu gali daryti, ką nori. Šis. Visi grįžo paskui iš tos stovyklos, kai leido daryti, ką nori. Grįžo. Aš jau šmaikštuolis to. Jo, niekas neliko, nemigravo, nenuskendo ir neišėjo kalnus. Viskas buvo gerai, tik liūdna buvo, kad teko grįžti į darganą rudenį Lietuvos iš šiltų kraštų ir su tokiam žiniom puikiom. Jeva, kaip suprantu, tau dėkoja, Jeniu. Ačiū, Jeva, kad supratai, super, pataikio, reiškia. Nu, nes labai sakau, nedaudu, niekada taip nekalbu, nes, nu, tai ačiū už supratimą. Tai, Jevgenijau, nematau daugiau klausimų apie tą, kas kalba manyje. Tai norėjau padėkoti tau, kad skyrėjai šitą gerą pusvalandį. Taip giliai tikrai padėsti tą temą. Labai įdomu buvo tokių įdomių suvokimų ir žmonėm ir vėl prasikratė viskas. Labai laukiu gyvo susitikimo. Stovykloj, kada galėsim taip 6 dienas padirbėti. Leisiu daryti savo kanorį. Tik laikykitės, aš taip senai jau pasilgau, tiek energijos turiu, tai aš važiuosit pakilėti tikrai. Tai visiems pavydžiu, kas važiuos iš tikrųjų. Visiems labai pavydžiu. Gerai, baltų pavydų tikrai. Laukiu sutikimų labai, pasimatysim, bus kitai. Kiekvienam atsakysiu, padėsiu. Tikrai. Tai ačiū Astijo, Daiva, buvo smagu. Ačiū draugai, kad išrinko tokią temą. Svarbi, tikrai reikalinga. Jo, įsigykit knygą, ateikit Alliansium ekosistemą, nu ir aišku, stovyklo. Dar yra vietų, tai paskubėkit, investuokit, nepasigailėsit. Ir saulė, jūra ir taip toliau. Ok, viskas. Ačiū draugai, gero vakaro, iki. Ačiū irgi. Taip, tai dar kartą pakartosiu, įdedu nuorodą, liko 4 vietos lėktuve, tai žodžiu, mūsų tam skrydį į Kiprą, tai visų labai laukiam, kas dar kažką abejojat, parašykit noriu, į stovyklą arba tiesiog noriu ir mes su jumis susisieksim arba užpildykite anketą ir paskambinsim, papasakosim viską, kaip tas vyks detaliau. Nieko nelaukit, nes tiesiog kiekvieną minutę viskas keičiasi, bilietai brangsta, gali iš vis nelikt skrydžio, jeigu užsipildys lėktuvas, tai ne viskas yra mūsų rankose yra tik tai tiek, kad mes galime jūs informuoti, papasakoti, koks gėris jūsų laukia ir jeigu jūs manot, kad tai yra svarbu ir gali jums padėti žengti gyvenime tolin, tai labai kviečiu sudalyvauti. Tai, aš savo ruošku labai kviečiu, pati buvau stovykloje ir tikrai, tikrai neįmanoma žodžiais apsakyti, koks jausmas grįžus iš tos stovyklos po žinių, po bendraminčių buvimo kartu su jais, tai tikrai, tikrai, nu, sakykime, neįmanoma galbūt apibūdinti žodžiais, čia reikia pajausti, todėl labai rekomenduojam, kviečiam ir tikrai nepasigailėsim. Taip, tai ačiū labai Daiva, kad buvai su mumis šį vakarą, senai buvo malonu buvo tą matyti. Taip, tai draugai, pasidalinkit laivų, tikrai buvo labai geras, įdomus ir gilus. Ir ką, iki pasimatymo Kipre. Iki. Visiems.